žinot, kas yra bazas? Kas yra bazas, žinot? Nu, yra toksai dalykas, afrodiziakas, kur taip pavostai ir tave taško pusę minutės. Tai va, aš einu vaidinti sceną, tai reikėjo dainą dainuot. Saula, la, motula, užteki. Nu, nesąmonė, briedas. Tarp kiko žvaigždžių krūšą, kas atsimena iš jūsų? Matė kas nors? Nu va, tai va šitam spektakliu. Ir man reikėjo šitą dainą, man sako, eik pavostik, bazui reik dainuot. Sakau, tu durnas, taigi man, nu, aš nemoku ir taip dainuot. Davai, davai, nu, aš pavošiau to bazo. Man ausysė, tas ritmas. Ir aš taip prieinu prie mikrofono ir nieko negrįžiu ir dainuoju. Saulala. Suprantu, kad šūdas visiškas. Motula. Užtekėk. Nu, feilas visiškas buvo. Jo.